Sveiki gyvi, su jumis kaip visada Ignotas. Po kelionių aplink Samsung parduotuvės visoje Lietuvoje grįžtame ten, kur ir pradėjome savo Samsung produkto apžvalgas. Linkėjimai iš Vilniaus Akropolio. Na, dabar pereikime tiesiai prie video esmės. Mano rankose Panzer apsauginis telefono stiklas. Nepaslaptis, jog daugelis mūsų mobilių telefono ekrano taisymų išleidžiame pakankamai nemažą pinigų sumą. Tad, kodėl savo nepadėjus ir tų išlaidų išvengus, paprasčiausiai užsidėjus apsauginį stiklą. Leiskite, pademonstruosiu, kaip tą padaryti. Galvojantiems, jog uždėti stiklą reikia daug praktikos, nuraminsiu. Tai atlikti bus paprasta, jei laikysimės kelių paprastų taisyklių. Pirmiausia, stikliuką nuvalome drėgna, o vėliau ir sausa servetėlėmis, kurias rasime pakuotėje. Įsitikiname, jog panaikinti visi nešvarumai ir pirštų atspaudai, tad visą ekrano plotą pereikite su dulkės surenkančiu lipduku. Kai ant ekrano nematysime nei vienos dulkelės, galime pasiruošti klijuoti stiklą. Pirmiausia, nuplėšėme plėvelę su užrašu BEG ir ilgai nelaukdami dedame apsauginį stikliuką. Puikus orientyras tą padaryti – telefono priekinė kamera. Uždėję stiklą, su pirštu perbraukiam per ekraną, taip padedami pasklisti klijams. Jeigu lieka oro burbulų, nebijokite atkelti to stiklo vietos ir burbulą išstumti. Ir galiausiai nuplėšę viršutinę plėvelę, turim puikiai apsaugotą telefono ekraną. Su uždėtu apsauginiu stikliuku stipriai padidinsite savo šansus apsaugoti telefono ekraną ir nuo smūgių, ir nuo subraižimo. Šiandien tiek, ačiū kad žiūrėjot ir iki susitikimų kitose apžvalgose.